Labas vakaras, draugai. Startuojame su laivu apie stogus. Sveiki, gyvi. Aš iš tikrųjų nesu visiškai sveikas. Biškė peršalės. Atsiprašau už savo balsą. Prisipumpavau vaistų, bet tikiuosi viskas praeis gerai. Gal šiandien bus šiek tiek trumpesnis tas laivas. Ir mes pabendrausime kaip ir kiekvieną savaitę apie stogus. Tai va, kaip aš čia pasitikslinu, ar viskas gerai einasi. Garsas matau gerai. Henrikas sako, bičiulis sako, ko tu kiekvieną laivą klausinėjai ir gerai girdisi? Jo sako, nusibodo. Nu, iš tikrųjų, dabar aš neklausinėsiu. Gerai, viskas yra tvarkoj. Taigi, šitas laivas yra apie stogo dangas ir šiek tiek apie statybas. Esu Genius Mačiukas. Šitus laivus darau kiekvieną trečiadienį dabar, 21 valandą. Laivo tikslas yra atsakinėti į jūsų klausimus. Tai nėra seminaras, webinaras ar kažkokios pamokos. Kiekvieną kartą laivas visą laiką, ta šita tiesioginė transliacija būna vis kitokia. Ir aš labai lauksiu jūsų komentarų. Konto sveikatos. Labas konto sveikatos. Supratau, čia turbūt žemaitiškai Audrius man parašė. Tai jo, sveikatos. Tikiuosi, viskas bus gerai. Gal laivo metu, kai reikės čiaudyti, aš išjungsiu intro. Ir kaip sakant, tęsime toliau. Gerai, tai va, esu, ką čia dar norėjau jums papasakoti? A, jungiam komentarus. Matysite visi. Tai va, šito laivo metu visa esmė esate jūs. Ir aš atsakinėsiu į jūsų klausimus. Laivą planuoju, ai, ką čia ir priplanuosim. Palaukit minutę. Dabar pamačiau. Taip, Rolandai, labas, labas nekilnojamo turto bume, burbulas, o nejaučiat, kad nekilnojamo turto burbulas? Aš šiandien šnekėjausi su betono gamintojais, domai, jeigu žiūri, tai sako, blemba kaip 2008-aisiais, kažkas tai nerealaus. Tai gal kažkas irgi tas pats vyksta, kas ten žino. Tai tokie reikalai. Taigi, reikia įsivažiuoti. Savaitės rezumė yra tokia. Kol, aš kaip sakant, čia biškutį paplėpėsiu, kol tikiuosi atsiras jūsų klausimai. Dar vienas labai svarbus momentas. Klausimų kartais mane parodo, kartais aš juos pražiopsau. Tai jeigu pražiopsau jūsų klausimą, siųskite asmeninę žinutę į stogo dangą puslapį ir aš jums tikrai atrašysiu, greičiausiai aš stengiuosi atskambinti, nu ne vakare, darbo metu, nes būna taip, kad užduoda tokius klausimus, kad vienareikšmiškai atsakyti neįmanoma, reikia dar pabendrauti, pasitikslinti, kokia yra situacija ir tada galima atsakyti. Tai vat visą laiką rašykite telefono numerį ir aš paskambinsiu. Jeigu tas klausimas bus labai sudėtingas. Taigi, savaitės rezumė. Rezumė yra tokia. Pirma, jau savaitė, kaip dirbu naujam ofise, labai man patinka Hepspaces, Arka verslo centras prie Akropolio. Tai yra darbo vietos nuoma. Kas man patinka, kad moderniai viskas. Viskas moderniai, kaina nesikandžioja, visai pigi, sakyčiau. Ir kas dar man patinka, kad klientams patinka. Kažkaip tai tiek visi klientai, kurie buvo pas mane svečiuose, jie kažką įsigijo ir kažką nusipirko, tai tada, reiškia, matau, kad jie manim pasitikė. Aišku, jeigu aš būčiau visiškai naujokas stogų srityje, tai būtų sunku, nes aš neturiu jokių stendų, man užtenka tik tai notebookas ir paišimas. Bet kadangi aš jau daug tokį įdirbį padaręs Facebook'e, YouTube'e, ten 600 video sukasi, tai jie būna pažiūrėję tos video ir būna viskas labai mūsų faini sandoriai. Vienas momentas, ką norėjau papasakot, antras momentas, tai čia toksai lengvesnis, sunkesnė tokia tema būna, paskambina man žmonės, kurie nusipirko stogą kažkur kitur ir klausia,
kaip sumontuoti lietskardę. Nu, pavyzdžiui, čia buvo skambutis, sako, va, mes nusipirkom stogą klasiką, kaip sumontuoti lietskardę. Telefonu nupasakot, tai iš tikrųjų labai sudėtinga, bet man tai viduj taip toksai, biški taip numuša upa. Galvoju, nu negi jau pas mane tokios didžiulės kainos, kad kainos. O, pašnekam apie kainas. Įmėsiu nuorodas. Jo. Negi taip didžiulės kainos, kad net nepaklausėt kažkaip, kur jūsų pardavėjas tas, kuris pardavė tą stogą. Aišku, aš atsakau tiem žmonėms, bet tiesiog dalinuosi kaip viduj, taip toksai būna, nu ne faina. Kažkas taip pigiai pardavė tą stogą, o aš konsultuoju. Nu gal taip ir turi būti, viskas kaip ir tvarkoji. Bet va tokia vidinė, tokia biški, tokia pusiausvyr, tokia... Mano blogasis aš, va taip pagalvoja. Tai va, tokie reikalai yra su konsultacijom. Iš tikrųjų, gaunu labai daug laiškų, pavyzdžiui. Kaip pavyzdys. Parodysiu. Ekraną parodysiu aš jums. Iš Anglijos. Va, atsiunčia nuotraukas stogo. Ir sako, kas ne taip. Tai paviršutiniškai žiūrint, viskas kaip ir gerai. Nu, čia dabar daug nenoriu įsivelti tą. Bet vat, taip net iš Anglijos džiugu, viskas tvarkoje. Labai faina. Siūskite tikrai, ką žinosiu, tą patarsiu. Bet būna, nu taip visas stogas atrodo, čia viskas ir gerai. Aišku, žemas nuolydis. Tai aš sakau, davai susiskambinkime. Nes čia... Paviršutiniškai galiu pasakyti, viskas gerai. O vdruk ten kur nors paslėptas kažkoks niuansas, kur nuotraukoje nesimato, kažkokia plėvelė biškutį palenkta ne taip. Tai vat dėl to sakau, skambinamės ir jį visą laiką žmonės, kuris žiūri užsienį, beje, įdomu, iš kokių šalių žiūrite. Tai visą laiką Viberis, WhatsAppas, mano viešas telefono numeris. Galite skambinti, tik neskambinkite jau po 6 valandos. Po 6 nepykit. Jau būnu pavargęs ir negaliu objektyviai nuoširdžiai įsigilinti jūsų situaciją ir nuoširdžiai jums atsakyti. Bet visą laiką galite skambinti telefonu, kaip sakant, telefonu, Viberiu, WhatsAppu ir Messengeriu rašo asmeninės žinutės. Tai žodžiu, viskas kaip ir tvarkoje. Dabar atėjo nauji 60 žmonių, aš čia prašnekėjau 9 minutės. Pasikartosiu. Šitas laivas yra... Klausimai, atsakymai. Apie daugiausia stogus, biškutį apie statybas, kiek žinosiu. Labas, Erikai. Ir jeigu neparodys jūsų klausimo, neparodys jūsų komentaro, tai siūskite asmeninę žinutę į stogo dangą puslapį ir aš atsakysiu. Ir tikrai. Nekilnojimo turto bumas rašo, ką daryti į plieninį stogas barška nuo lietaus. Manau, kad pirmas būtų klausimas, koksai tai yra plieninis stogas. Gali būti, jeigu tai klasikinis, tai tada reikia sudėti daugiau vatos, daugiau apšiltinti. Realiai tai apšiltinimas viską išsprendžia. Pas mane 35 cm vatos nieko ten nesigirdi, gal va tas per didžiulės audras girdisi tas tik tai ošimas. O pavyzdžiui, garaže, kur nėra apšiltinimo, tai ten girdisi. Tai vien, jeigu jau viskas sumontuota, tai nelabai ką ir pakeisite. Jeigu klasikas, Mantas, laukiu atsakymo, ką daryti. Mantas, o ką daryti? Ką daryti? Nežinau, ką daryti, koks klausimas. Koks klausimas, Mantai? Tai dabar kalbant apie klasiką ir barškantį, aplamai skardinį stogą, kai jis sumontuotas, nelabai ką ir pakeisit. Yra buvę susidūrę su situacijomis, kai valcuojama klasikinė stogo danga, mano netgi parduota, jinai, ten yra specialūs laikikliai, gal papaišysiu, nu nežinau, ar jums čia tai bus įdomu, ten tokie niuansai. Švedija, oba, fainai. Švedija. Taip, tai ten tie laikikliai nutrūko ir tas visas klasikas netgi kilnojosi, visą užsulės paėmus buvo galima kilnotis ir eidamas vėjas jį daužė. Tai ten žmonės toliau arba buvo
nesumontuoti laikikliai arba susukti prasti varžtai, ačiū Dievui, ne aš juos pardaviau, ir tie varžtai nurudyjo per metus, kažkaip labai greitai. Bet rezumuojant, ten jie su statybininkais susitarė, kad bus tas klasikas prisuktas varžtais, kad jisai nebarškėtų. Nes realiai tai tie šeimininkai labai anksti pradėjo skųstis tuo. Fainai, Norvegija. Daug jūsų iš tikrųjų būna iš užsienio. Labai džiugu matyti iš tikrųjų. Šiandien aš kažkoks be nuotaikos. Gerai, reikia man daugiau šypsotis. Danija. Nu va, fainai. Kai jūs komentuojate, iš karto mano nuotaika kyla. Kažkokia nesąmonė pasakiau. Komentuoju. Bet iš tikrųjų, kai jūs komentuojate, tai būna gerai. Net ir tie troliai, kur ten su verslu nu nuliu, tai dar kur ten kokie šon. Man čia marškinukai. Gerai. Tvarkoj, iš karto nuotaika pasitaisė. Tokie reikalai su tais barškančiais klasikiniais plieniniais stogais, bet realiai 35 cm viską išsprendžia ir nesigirdi jokio barškėjimo. Gerai. Dažnai sakau gerai. Įmesiu dar nuorodą, kas naujai pasijungė. Aš esu parašęs tokią knygą jau senai, kokie 5 metai turbūt. Naujokams, kaip išsirinkti stogo dangą. Tai ši čia yra, galite jūs ją atsisiųsti nemokamai PDF formatu. Kartu šitame puslapyje irgi yra pažymėta, kad jūs gausite Daniją. Zigmantas. Gausite 7 patarimus, video patarimus apie stogus ir daugiau jokių daugiau laiškų iš manęs. Nelysiu į dušę, kaip sakant. Tai va taip, manau bus jums naudinga naujokams. Čia ne stogdengiams. Stogdengiai tai viską ir taip jau žinom. Tai dar vienas iš Norvegijos prasijungė. Fainai, lygiau. Vilius rašo. Koks maždaug yra minimalus vatos storis gyvenamajam pastatui pagal energetingo naudingumo reikalavimus? Slidus klausimas, Viliau, nes tą patį storį galima išgauti. Galbūt reikėtų klausti, kokia varža. Bet nežinau. Tiksliai. A ne 5,7. Tiksliai neatsimenu tos skaičiaus. Pradėkime galbūt nuo kito galo. Kiek susidėt vatos, kad būtų šilta ir būtų gerai? Tai aš siūlau nuo 30 cm ir iki 50. Daugiau neapsimoka. Aš taip suformuluočiau klausimą. Toliau, jeigu kalbant apie naudingumo, energetinio naudingumo reikalavimus, labai daug lemia iš tikrųjų vėliau sandarumas. Teisingai padaryta garo izoliacinė plėvelė, kuri neleis drėgmei orui su drėgme patekti į jūsų vatą. Oras su drėgme patekdamas į jūsų vatą, jisai ten drėgmė patenka į vatą, jinai praranda savo savybės. Jeigu aš neklystu, 3% drėgmės vatoje, 50% savybių. Kolegos, trumpai atsijungiu. Dešimčiai sekundžių. Tuoj pasijungsiu vėl. Minutė. Ne minutė, 10 sekundžių. Nu įdomu, kiek aš čia buvau dingęs. 15. Aš dabar dar matau, ką tik atsijungiau. Nesimato. Taip, palauksiu, kol aš grįšiu į eterį. Realiai tai aš jau eterį. Tik tai aš čia pavėluotai. Gerai, atsiprašau, biškutį, turėjau. Nes gerklė biški peršalės esu, kitaip nesigavo, nekokybiškai šnekėčiau. Labai svarbu, tai dabar aš taip jau ir nutolau nuo Viliaus klausimo. Aš sau dėjausi 3,5, visiems siūlau mažiausiai 30 cm Rusijoje deda, mačiau, kai žiūriu per YouTube, jie deda 25 cm. Manau, 35 yra optimalus storis. Toliau tą patį storį galima išgauti ir su poliuretano putomis, ten turbūt užteks 10 cm, bet reikia ten skaičiuoti tas visas varžas. Ir labai svarbu garo izoliacinė plėvelė, pastrigau, bet turbūt gal čia tik tai pas mane. Garo izoliacinė plėvelė, kiekvieną išovimą užklijuoti su butilu. Nusišnekėjau, butilas yra
klijuojasi, kur garo izoliacinė plėvelė glaudžiasi prie mūro sienos, nu, arba prie vidinės sienos, o su lipne juosta susikarpius kvadračiukais arba su butilu. Iš tikrųjų, galima kiekvieną tą išovimą užklijuoti. Gal butilas ir geriau laikytų jo. Ir čia tokia ir reklama, ir rekomendacija. Aš nekėjau su Mantu Stogdengiu, man čia buvau atvykęs į svečius už vakar. Sakė, Taiveko butilo juosta, sako, super gerai laiko, kitos, sako, ciklijavo. Sakė pavadinimą, bet pamiršau, man atrodo, iš S raidės. Ir įmesiu aš jums nuorodą e-shopo. Aš prekiauju, visoje Lietuvoje turiu e-shopo plėvelių. Plėvelių ir priedai visi. Matau, komentarai eina, nuotaika taisosi, viskas labai gerai. Tai įmečiau liktai nuorodą, ar neįmečiau nuorodos? Neįmečiau. Keista, pakartosim. Taivek produktai. Yra. Tai vat butilas, labai svarbus sandarumas pagal visus dabartinius reikalavimus. Taip, maždaug atsakiau. Šarūnas, kokia populiariausia šiuolaikinė stogo danga? Populiariausia? Reikėtų žiūrėti, koks yra rajonas. Nėra vienos tokios vienos populiariausios. Vienuose rajonuose eina keramikinės čerpės, kitur yra plieniniai stogai, čerpės, klasikas, trapecijos. Pas mane daugiausia perka plieninių stogų. Kažkaip tai jau taip per istorijas. Aš turiu geriausią įdirbį, daugiausia žinių šitur. Kažkaip tai, kai žmonės atvažiuoja, pas mane atsisėdam prie to stalo, tai 1,5 valandos prie jų stogo paišau, į ką reikia atkreipti dėmesį, dengiant plieninių stogų. Bet aš nukreipau nuo klausimą. Tai populiariausia stogo nėra. Ne, tokio nėra. Nes kitą nuvažiuosi kokį Vytėnų rajoną, kur kvartalas visi su plokščiais stogais, tai ten bus plokščiausias stogas. Ir objektyvaus tokio atsakymo nėra. Kitur šiferis, nežinau, kaip atsakyti. Reikia žiūrėti, jeigu jūs ieškote savo ir norite populiariausią šio laikinės to. Tai jeigu Šarūnai jūs norite savo ir nežinote, kokią nori stogo dangos, tai pirmiausia, aš atkreipčiau dėmesį į kvartalą. Su architektu pasitart, kad tas namas neišsišoktų. Nes ir su plokščiu, ir su šiferiu, ir su skardiniu, ir su prilydomu, ir su betoninėm čerpėm, ir su keramikinėm čerpėm, ir su viskuo. Galima padaryti stogą ir labai kokybišką, kuris tarnaus visą jūsų gyvenimą, ir nekokybišką. Svarbiausias yra elementas darbų atlikimo kokybė. Ir teisingai parinktos medžiagos. Kad nebūtų stogo danga, pavyzdžiui, per plokščiam stogui, parinkta čerpė ir kur gali patekti drėgmė po plėvelę. Taip, maždaug atsakiau. Norvegija, Arminai, linkėjimai Norvegijai. Taip, einam toliau. Andrius rašo, garo izoliacinės plėvelės nauda kokia? Vieni kalba, kad geriau dėti plėvelę paprastą, kas geriau? Geras klausimas, Andriu. Taip, pagrindinė funkcija garo plėvelė. Galbūt aš jo papaišysiu. Papaišysiu. Čia yra gegnis. Garo plėvelė labai svarbi. Jis dar, sakyčiau, netgi dabar tapo svarbesnė už difuzinę plėvelę. Nors gal tiek pat svarbi. Nu, čia vienu žodžiu. Čia yra užklota viršus difuzinė plėvelė. Čia yra ventiliacinis tašelis. Ten galima dėti butilo, galima nedėti. Dabar naujausia tendencija, kad čia dėti butilo, paraloną ir daug kitų panašių sandarinimo medžiagų tam, kad drėgmė nuo stogo dangos kondensatas nepalystų į šitą vietą. Bet čia jau kita tema. Galėčiau valandą ir apie tai šnekėti. Ir galėčiau įrodyti, ar kad jo reikia, ir galėčiau įrodyti, kad jo nereikia. Realiai, kuo daugiau domiuosi, tuo daugiau visko abejoju. Bet čia kita tema. Ir štai iš čia, iš apačios, klojasi, prisišaudo, garo izoliacinė plėvelė. Čia yra bata. Garo izoliacinės plėvelės funkcija nepraleisti oro su drėgme į vatą. Oras su drėgme patenka per išovimus, prišaudimus,
todėl juos reikia užklijuoti. Ir visus užleidimus, pavyzdžiui, ši čia ateina siena ir ši čia užsikturi garo izoliacinė plėvelė, va ši čia užsikliuoti ir čia turi būti butilas. Jisai vienintelis, nu, prie betono limpa. Jeigu čia yra gal koks karkasas, tai tada tvarkoji, galima ten ir sulipnę juostą užsikliuoti. Toliau, jos dar momentas, čia ateina kita garo izoliacinė plėvelė ir dabar parodysiu jums naujausias tendencijas. Naujausia tendencija yra ne tik užklijuota ši čia sulipnę juostą, bet įdėti dar ir čia butilą. Nu, čia galimas kitas, sakys, sviestas vestuotas, bet aš pasidalinu, kas yra maksimumas, kas yra dabar, kokios tendencijos, kokie, sakykime, nerašyti kol kas reikalavimai, bet gal juos paišo ir gamintojas, kuris daro tą butilą ir lipnę juostą, kad daugiau jūs nupirktume. Čia yra jau kita tema. Bet tiesiog pasakau, kaip viskas vyksta. Galbūt manau, kad užtektų tik tai užklijuoti, bet jeigu labai norisi maksimalaus saugumo, tai ši čia yra šaunu. Puiku. Taigi, garo izoliacinės plėvelės funkcija yra neleisti drėgmei patekti į jūsų vatą. Toliau, kalbant, lendant giliau į garo izoliacinės plėvelės, yra jų, sakykim, vadinkim, jas skirstykim į tris rūšis. Aktyviosios, jos ten yra kosmosas. Tai jų funkcija yra tam tikrų metų netgi išleisti, tarkim, vasarą, difuzinė plėvelė praleidžia drėgmę jums į vatą. Ir aktyvi garo izoliacinė plėvelė vasarą tą drėgmę išleidžia. Bet čia yra kita tema, labai sudėtinga, aš nelabai dar pasitikiu jomis, tai yra naujiena. Ir aktyvių plėvelių, sakykime, tema, aš kol kas ją padedu šone, jeigu kas nors labai klausia. Aš kol kas jų nerekomenduoju, ne visur jos tinka. Toliau yra pats paprasčiausias celofanas 200 mikronų, kur galima nusipirkti senukose. Yra su aliuminio sluoksniu, palauko taip, vienokia ir kitokia. Tai va, dabar aš norėčiau apie tą paprastą celofaną 200 mikronų, koks ten jau storis. Tai kalbant apie celofaną, jisai kaip ir gerai, bet toksai reikia žinot, kad per 200 kvadratų stogą molekuliniame lygyje 117 žmonių žiūri, labai prašau, paspauskit patinka, paspauskit dalintis, galbūt jūsų draugams tai bus įdomu, įrašas liks šitame puslapyje. Taigi aš tęsiu toliau, labai prašau, už širdutės karmos taškai, labai būsiu dėkingas. Taip, tai dabar 200, grįžtų vėl prie 200 gramų į kvadratą, nusišnekėjau, 200 mikronų storio paprastas celofanas. Jisai va grubiai stiklinę per 200 kvadratų drėgmės praleidžia į jūsų vatą, molekulinėme lygyje. Bet tai yra 200 kvadratų ir tai yra to lygiai. Čia padaryti tyrimą į taivę, kas man ten parodė, žodžiu, yra tokie skaičiai. Aišku, difuziniai plėveliai išgarinti per 200 kvadratų, tą stiklinę, tai yra juokas. Jis ir išgarina. Ir tai nėra katastrofa. Bet jeigu jūs norit maksimumo, kad visiškai nepatektų drėgmė, tada reikia imti garo izoliacinę plėvelę su aliuminiu, kuris nepraleidžia visiškai nieko. Ten jie atstoja kaip oro kilometrai. Aš dabar SD vertė. Čia yra parašyta ant jo. Neparašyta, bet puslapyje yra. Toliau, kaip išsirinkti garo izoliacinę plėvelę su aliuminiu? Kai šita kainuoja senukose 30 centų, o šita kainuoja euras 80. Jau kelintą laivą rodau, bet man šitas labai patinka eksperimentas. Kaip žinot, aliuminis folija, jį sulankščius, kaip jūs vištą, pavyzdžiui, kepate, sulankstote, orkaitė, jis ir lieka sulankstytas. Va, žiūrėkit, čia sulenkiau. Tai matosi, jo. Ir jis liko sulankstytas. Tai čia euras 80. Čia, nežinau, gal 30, gal 20 centų tas aliuminis kainuoja. Kaip čia man jums parodyt? Va, gal taip perlenksiu. Man šitas patinka. Jisai išsitiesina. Jeigu čia būtų aliuminis, nu, come on, gamintojas, ateikit, man įrodykit, kad čia yra tikrai to aliuminio. Jisai tikrai liktų sulenktas. Palama, taip ranka užstoja. Žiūrėkit. Nieko, nelieka. O štai šitas įlenkimas, matosi, jo yra. Tai čia aš nežinau, mano subjektyvė nuomonė,
Tai čia yra turbūt kažkoks blizgučio dažas, o ši čia yra aliuminis. Tai vat štaip ir skiriasi kainos. Vaikiški saldainiai, kai būna suvinioti į foliją, jie juk kaip susilanksto, taip susilanksto, net ten yra jau tas aliuminis tikras. Tai va, atrodo apie garo izoliacinės plėvelės atsakiau viską. Ką manai apie kupolinius namus? Nežinau. O kas tie kupoliniai namai? Pasižiūrėkim Google'e. Lendam pas mane į Google. Kur mano tas Google? Kupoliniai namai. Gal kupoliniai stogai? Tuoj. Krausis Google'e. Kupoliniai. O, netgi meta namai iš tikrųjų. Vaizdai. Gražu. Gražu, bet ne visur tinka čia. Aš kažkur skaičiau, kad tai yra pati geriausia forma gamtoje. Kažkaip tai jinai ten pati tvirčiausia kupolo. Tai esu už. Tik čia va tokios erdvėse jisai ir tinka. Tokios erdvėse. Nu, aš jo neįsivaizduoju tokio namo Laisvės alėjai kur nors ar Žaliakalnį. Nuomonė teigiama. Nuomonė teigiama. Toliau čia reikia gilintis daugiau į tos klausimus. Toliau. Kokia kaina... Edvardas rašo, kokia kaina to plėninė. Tai čia turbūt jūs klausėt apie plėninius stogus, tai aš įmečiau nuorodą plėninių stogų, bet paskrolinkit, ten pamatysit nuorodą. Taip, Vilius, ačiū už atsakymą. Dar vienas klausimėlis, kuo skiriasi garo izoliacija nuo vėjo izoliacijos ir kur jos dedasi stogo sumuštinė? Kas po ko turi dėtis, jei danga be asbestinis šiferis. Geras klausimas, Viliau. Taip. Jungiu ekraną. Tai dabar mes išsiaiškinome, kur dėdasi garo izoliacinė plėvelė. Štai ši čia. Štai ši čia montuojasi difuzinė plėvelė. Toliau yra momentas, galima dėti, jeigu tai yra perdanga, jeigu tai yra perdanga, ne šlaitas, čia dėti vėjo izoliacinę plėvelę tam, kad cirkuliuojantis oras neištrauktų drėgmės iš jūsų vatos. Iš tikrųjų, jeigu jūs dedate šiltote perdangą, gal čia nelabai ką aš pripaišysiu, nusišnekėjau, jeigu jūs šildote šlaitą, iš apačios dedate garo izoliacinę plėvelę, tai iš viršaus jums vėjo izoliacijos negalima dėti. Tai yra vėjo izoliacinė plėvelė, tai yra tas pats, kas difuzinė plėvelė, tik jinai yra prastesnė. Jinai praleidžia drėgmę konkrečiai, jeigu ant jos lys. Dėl to vėjo izoliacinė plėvelė montuojasi ant fasadų. Ten, kur cirkuliuoja pastoviai oras, nėra tokio pastovaus drėgmės, kadangi tai yra vertikalų patekimo ant plėvelės, tai montuojasi ant fasadų. Dabar naujausios tendencijos yra tokios, kad ta ant fasadų montuoja jau difuzinės plėvelės. Ir tos vėjo izoliacinės plėvelės, kaip anksčiau buvo antikondensacinės plėvelės, tokios, kurios kaip celofanas nieko nepraleidžia, jos išeina iš mados ir visur jau dedasi difuzinės plėvelės. Tai, man atrodo, jums apie vėjo izoliacinę plėvelę nereikia sukt galvos. Aišku, dar yra kitas bairis ten, senoviškas parodysiu. Čia, kad man nesakytų, kad vot apie tai nepasakiau, dar yra toks būdas. Čia turime difuzinę plėvelę, senoviškas variantas, čia turime dar vieną ventiliacinį tašelį. Ir štai ši čia įsikloja vėjo izoliacinė plėvelė, kuri izoliuoja vatą nuo difuzinės plėvelės. Čia biškutį gaunasi sviestas sviestuotas, bet šitas sumuštinis rekomenduojamas, kai yra nuolydis žemesnis negu 10 laipsnių. Tai tada čia va cirkuliuoja oras, padaroma ventiliacija, čia yra vėjo izoliacinė plėvelė. Bet tai yra, sakau, sviestas sviestuotas, dabar jau taip nesidaro ir
tą funkciją puikiai atlieka difuzinė plėvelė. Taigi jums apie vėjo izoliacinę plėvelę, jeigu nedarote ventiliuojamo fasado, tai nereikia sukt galvos. Ką patartum apie maltą skardą? Nu, Vytas turbūt čia man gal trolina, nes su malta skarda, nežinau, gal baltą skardą? Gerai, nu ir vėl turiu 10 sekundžių atsijungti. Bet tuoj grįšiu. Aš jau eterėjau. Įdomu, va dabar va aš dar ir... Opa, nuimam laiką. Kiek aš čia manęs nebuvo? Vienas... Tuoj prieisiu prie jūsų klausimų, noriu pasižiūrėti, per kiek čia laiko aš susisukau. 105 žmonės žiūri, labai prašau, paspauskit patinka, pasidalinkite mano laivu. Šnekam apie stogų statybas. Jeigu pražiopsau jūsų klausimą, grįžau, 20 sekundžių. Jeigu pražiopsau jūsų klausimą, parašykite asmeninę žinutę, užeinu dabar iš tikrųjų pasižiūrėti į puslapį. Galbūt jūs man kažką ir parašėt, ir nuo kurat. Andrius parašė. Ai, atsakiau apie garo izoliacinės plėvelės naudą. Atsakiau, Alfredas parašė. Ai, įjungsiu, kad matytumėt komentarus. Sveiki, per kiek laiko plieninėme stoge difuzinė plėvelė perdega ir netlieka savo funkcijos? Žinau, kad taivė ilgiausiai laiko, bet kiek tas ilgiau? Slidus klausimas. Slidus klausimas. Visų pirma, dabar taip, mes pradedame nuo klausimas toks. Kodėl plieninėme stoge labai geras ir slidus klausimas? Aš jį išvartysiu biškį kitaip. Yra tendencijos nuomonės, kad difuzinė plėvelė po plieninę stogo dangą sukepa nuo didžiulio karščio. Taip, gali atsitikti. Yra tendencijos, kad taivekas laiko ilgiausiai. Tikiu, visiškai gali tai būti, bet po plieninė stogo danga turi būti gera ventiliacija. Kai yra gera ventiliacija, per kurią pastoviai cirkuliuoja oras paduodamas ties lataku, ten jau kiti klausimai, kaip jį paduot, plyšys, ties kraigų oras išeina, ten gaunasi toks traukimas, kad tas karštis neužsilaiko ir niekas nešunta. Yra didžiulės problemos, kada plieniniai stogai užkamšomi, ten viskas šunta ir ten jokie plėvelė nelaikys 10 metų, jinai paskui po biškį pradės paleisti drėgmę. Jūs tą drėgmę pajusite ant savo šildymo kaštų gal po 15, gal po 20 metų ir ten netrasit jokių galų. Dėl to po plieninė stogo danga, ypatingai po klasikais, labai svarbu padaryti gerą ventiliaciją. Ir va tokių nebus klausimų, kad kodėl difuzinė plėvelė perdega. Dėl to aš neišskirsiu jokio gamintojo, nepasakysiu, kad va ta perdega, ta neperdega, arba laikys jums 10, ar laikys jums 30 metų. Svarbiausia yra ventiliacija ir tuo metu kiekviena plėvelė atliks kokybišką plėvelę, atliks jums visas tas funkcijas, kuriuose jos yra ten aprašytos, paskirtos. Ventiliacija – labai svarbus dalykas, kuris viską išsprendžia. Gerai. Patikomai. O, čia tai biški klausimų padavė. Fainai. Labai gerai. 140 žiūri. Kokia kaina to plieninės? Nu, aš įmėsiu dar kartelį plieninių stogo dangų nuorodas. Čia yra kainos. Ir kaip pas mane ateina žmogus pirkti stogo, bet tiesiog pasikartosiu. Mes, sakau, atsisėdam 1,5 valandos. Jisai, dažniausias mano klientas, tai yra nėra statybinės firmos, kuriams reikia atidėjimo ir kuo pigiau. Tokių dalykų aš čia negaliu padaryti, bet mes atsisėdam 1,5 valandos, ramiai, geriam kavą.
paišomis, va tokius va, va tokius va piešinius, parodau kiekvieną mazgą, kaip ką išspręsti. Ir, sakykime, jisai sutaupo belie kiek nervų, aš čia dabar save reklamuoju, belie kiek nervų susitaupo, iš karto žino, ko prašyti iš stogdengių, nes kai jis stogdengys, jisai turi, kiekvienas stogdengys turi savo taktiką, savo, sakykime, strategijas, ir jisai galės stogdengiui pasakyti, klausyk, kodėl tu nedarai šitaip? Arba kodėl man šitas va mazga, tu, mes gal padarome šitaip. Ir man labai faina, iš tikrųjų, mes taip pasėdėm taip gerai. Ir aš taip džiaugiuosi, kad tam žmogui taip suteikiu tiek daug tos informacijos, kad jisai, nežinau, ai, čia kažkaip tai išsiplėčiau. Gerai, einam, monologas. Tai va, viską pasakiau. Vilius rašo, ačiū už atsakymą. Aš įmečiau nuorodą, užsišnekėjau. A, įmečiau. Gerai. Taip, Vilius rašo. Dar vienas klausimėlis, kuo skiriasi... Ai. Atsakiau. Ai, Andrius rašo. Vieno aukšto namas, dvišlaitis stogas. Geras pasirinkimas, skardinė stogo danga. Taip, palėpiai, kai atidarai duris, ten labai karšta. Tai jo. Ar taip turi būti? Ar reikia pjauti difuzinę plėvelę ties kraigu? Geras klausimas. Vienu žodžiu, pas mane irgi nuėjusi palėpė, jeigu dar 20 laipsnių, tai ten turbūt būna 40, toks karšta. Pas mane atpjautas yra kraigas, yra padavimas difuzinės, apšiltinta perdanga ir viršui padarytas ties kraigu plišiukas, kad ten viskas ten vaikščiotų tas oras. Ir padavimas oro ties lataku. Žodžiu, viskas cirkuliuoja, bet žiauriai karšta. Čia yra normalu, nuo tos kardos tikrai tas, turbūt gal kokie 30-40 laipsnių būna tos temperatūros. Normalu. Ar reikia, atsiprašau, prapjauti difuzinę plėvelę, apžiūrėkite gegnes. Ar atsirado pelėsis? Tai yra labai svarbu. Jeigu niekur nėra jokio pelėsio, spėsit jūs dar prapjauti ir padaryti tas visas ventiliacijas. Nes gali būti ir pas jumis per mažas nuolydis, galbūt kraigas gali būti per mažas, nes jeigu difuzinė plėvelė užleista viršuje, gal man paišyti, aš nežinau, ar jūs suprantat, ką aš neku. Papaišysim. Čia yra kraigas, čia yra difuzinė plėvelė užklota. Čia yra makaronas, ventiliacinis tašelis, grebėstai ir stogo danga. Kokia čia stogo danga, nežinau. Nu, sakykime, klasikas arba trapecija uždėta. Ir čia turime kraigą. Jeigu žemas nuolydis, sakykime, 15 laipsnių ir kraigas yra mažas, tai labai didžiulė tikimybė, kad per jį yra papūstoma drėgmė. Jinai patenka ant difuzinės plėvelės, čia vyksta ventiliacija, tikėkime, kad jinai vyksta, jinai nusigarina ir viskas yra tvarkoje. Bet jeigu jūs iš karto prapjausite ir kraigas bus per žemas, yra didelė tikimybė, kad ta drėgmė varys jums į palėpę. Dėl to visą laiką sakau, jeigu jau pjaunate anksčiau taip nesakydavo, bet kasdien vis tobulėjau. Jeigu pjaunate difuzinę plėvelę, tai daugelis mane čia ir dabar užbombarduos, bet yra momentų, kai reikia ją prapjauti. Kartais dažniausiai nereikia, jeigu viskas yra teisinga. Tai tada klojama, čia klijuojama tokia speciali tarpinė, kraigo tarpinė, kuri leidžia orui išeiti, bet neleidžia būti pripūstoma vandens. Arba dedamas didesnis kraigas. Žiūrima kaip finansiškai, kad jisai daugiau uždengtų ir tas lietaus vanduo nebūtų užpūstomas. Nu, tikiuosi, supratote. Taigi, Andriau, jeigu nėra pelėsio, nieko nepjaustykite, nes labai pelėsis greit atsiranda. Saulius, sveiki, kokia vata naudota apšiltinant šlaitinį stogą? Nėra vieno Sauliau tokio gamintojo, kuris būtų geriausias, pigiausias ir panašiai. Padarykite konkursą, nuspręskite, kiek centimetrų jūs norite dėti į tą šlaitinį stogą. Šlaitinis stogas, reiškia, turėtų būti lakštiniai, jau neimkite ruloninės, turi būti kieta vata, kad nesukristų. Ir padarykite konkursą, iš kurios vatos, kurioje vatoje, perkant tą patį storį,
jūs gaunate geriausią varžą. Čia kaip perkat litrą, kilogramą, 2 kg sausainių ir žiūrit kilogramo kainą, litro kainą ir panašiai. Jūs išsiveskite varžos kainą, kurią jūs mokate. Ir toliau yra, ops, prisipaišiau. Rokvulas, parokas, knaufas. Izoveris labai girdėjau bado. Bet man atrodo, kad jie net neturi lakštinės. Tai va šitus va, pasidarykit konkursą ir žiūrėkit, kas jums pigiausiai gaunate tą varžą. Nes kai kurie gamintojų gaunasi produkciją, kai jūs susimontuosite, tai kai susimontuosite, tiesiog gali būti, kad jūs permokėsite už vardą. Ir panašiai. O ten toliau visos tos vatos, kiek aš bendrauju su statybininkais, vieniem labiau patinka rokvalas, kitam patinka parokas, o jų kokie būna paaiškinimai, kodėl labiau patinka. Ai, tas labiau bado, tas mažiau bado. Tai, kad tai pasakytų, žinai, dedu rokvulą, nes jo gamybos technologija tokia, kad dabar namai tapo šiltesni, kažkoks tai ten fantastika, kosmosas. Nieko panašaus, nieko tokio nesugirdėjęs. Tokio objektyvaus ir profesionalaus atsakymo. Gal kažko aš ir nežinau, bet aš pats savo, kai pirkausi vatą, tai žiūrėjau į tos 35 cm, kokį gaunu varžą. Vieno pasiėmiau knaufo, pasiėmiau rokvulo, pasiėmiau paroko ir tarp jų ir padariau konkursą. Nusipirkau knaufo. 180 žmonių. Labai prašau, paspauskit patinka, pasidalinkite šitą tiesioginę transliaciją. Aš kiekvieną trečiadienį 9 valandą darau laivus apie stogus ir statybas. Taip pat kviečiu palaikinti mano puslapį, šitą stogo dangą, iš kurio aš transliuoju. Labai noriu pasidžiaugti, kad bendradarbiauju su KTU, filmuoju mokslininkus, jie man pasakoja apie išradimus, kurie greitų laikų pasirodys pasaulyje, sakykime, netgi taip, apie savaime užsitaisančius betonus. Kokia man iš to nauda, kodėl aš filmuoju KTU, net nežinau, nėra jokios finansinės naudos, bet aš tiesiog man džiugu yra dalintis su jumis, bendradarbiausiu Eternitu. Jie video medžiagą rodau, kaip montuoti tam tikrus stogo mazgus. Žodžiu, video medžiagos esu paruošęs metams į priekį, skelbiant, ši čia skelbiu 4 video į savaitę ir vienas laivas būna trečiadieniais. Nu va, pašnekėjau. Tai labai prašau paspausti patinka. Tikrai būsiu jums dėkingas, už širdelės būsiu 4 kartus labiau dėkingas. Ypač nuo moterų. Ja. Aš populiarus, Justas parašė. Nu, šaudu, kad Justas populiarus. Taip, Justai, džiaugiuosi už jumis. Vargau tave blokuoti. Aleksas blogai kažkaip tai mane blokuoja. Ir jam vis nesiseka manęs užblokuoti, aš vis įlendu į jo gyvenimą. Aleksai, gal jūs paskambinkit man, aš papasakosiu, kaip reikia blokuoti. Aš priblokavęs tiek žmonių, kad jau turiu atidirbęs techniką blokavimo. Gerai, labas Aivarai. Donatas. Labas Eugenijau, ar jau pabaiga sezonas? Galiau aplankysite su šeima Druskininkus, padiskutuotumėm. Žinok, dabar tai, kaip rugsėjo donatai mėnesį prasidėjo, tai kažkas nerealaus. Stogu, tai aš visą vasarą tokia buvo, nu, tokia dar galėjau gyventi, ar apie filmavimus savo galvo. Dabar aš apie filmavimus, aš jau net neturiu laiko pagalvot, nes į dieną 10 e-mailų, iš jų vienas kitas stogas tikrai visiems atsakyt, kažkas tai nerealaus. Ir sakau, šiandien bendravau su betono mazgo kolega, turi betono mazgą, sakė, kaip 2008 metais perka betoną, belia kaip, sako, kaip prieš krizę. Nežinau, kiek tai laiko tęsis, manau, tai tęsis mėnesį 2, paskui atsigausim. Ir donatai, parašyk man asmeniškai, jeigu tai rimtas kvietimas, tai su malonumu atvažiuočiau. Bet, ką žinau, aš turiu daug draugų, kaip su jais susitinkam, tiekėjai, sakom, nu reikia susitikti, važiuot, išgert alaus. Ir taip kokius 5 metus, nei mes važiavom to alaus gertniką, bet va toksai mandagumas pasakymas. Bet labai faina, donatai, ačiū, kad parašai, ačiū, kad stebi. Karolis, o laba laba, gaila, vėluoju live, bet kaip visada smagu matyti, girdėti ir klausytis. Ačiū, Karolį, už gražius žodžius, už komentarus, labai faina. Eisiu liaurink pabaigos.
O kiek pats stogų sukskliai, Egidijus klausė. Sukaliau galbūt, sukaliai. O, žinokit, Egidijau, papasakosiu, man patinka šitas klausimas. O ką tu baigė, sako? O kokius mokslus čia baigęs, kad tu čia gali šnekėti laivas? Baigiau KTU mechanikos universitetą, nesu uždengęs nei vieno stogo, prekiauju stogais 16 metų, klausausi, filmuoju, bendrauju su stogdengiais, darau laivus jau 1,5 metų ir per paskutinius 1,5 metų, dėka jūsų klausimų, per laivus, kurie mane taip išmuša iš vėžių, kurie kažką tai parodo, kad aš nežinau, aš dėka to paskui pasiskaitau, pasidomiu, sužinau, aš sužinojau daugiau negu per savo to 15 metų prekybininko darbą. O toliau aš tiesiog dalinuosi savo patirtimi, ką nugirstu, sužinau, nufilmuoju, pabendrauju, sutariam, prisipaišom kartu su stogdengiais, kaip mes sprendžiam tos kiekvieną mazgą. Tai vat aš nesu stogdengis, aš esu pardavėjas, konsultantas. Jūsų teisė rinktis, kaip sakant. Internetas dabar šiais laikais leidžia šnekėtis bet kam. Ir labai džiaugiuosi iš tikrųjų jūsų komentarais ir klausimais, nes dėka jūsų aš tobulėju. Dvišlaitis ar vienšlaitis? Geras klausimas. Tadas, koks stogas yra geriausias? Dvišlaitis ar vienšlaitis? Jeigu namukas tada yra nedidelis, tai geriau vienšlaitis. Bet aš Lietuvos klimatui mano asmeninė nuomonė, tai yra minimalus nuolydis 14 laipsnių. Šauniai pieši. Ačiū, Evaldai. Pasivalda, man atrodo, dvišlaitis stogas. Aš dariausi grybo savo formos stogą, dabar nei už ką nedaryčiau, tai yra žiauriai brangu. Tarp dvišlaičio ir vienšlaičio, abu turi savus pliusus ir minusus, aš derinčiau prie, turbūt daryčiau dvišlaitį stogą su 14-15 laipsnių nuolydžiu, vat tokį, nes toksai kraigas, toksai senoviškas labai, o vat toks jau įdomiau. Tai vat turbūt daryčiau dvišlaitį, nes vienšlaitis gaunasi kartais labai ilgi šlaitai, labai ilgos kardos ir montavimas, užkėlimas, atvežimas išbrangina tą visą tą dalyką, jeigu kalbant apie klasiką ypač. Rimvydas rašo, papaišyk dvišlaičio stogo kraigą su skirtingais nuolydžiais stogas danga trapecinė skarda. Supratau jūsų klausimą. Man reikia popieriaus pasimdžiūriu, čia paskutinis. Gerai. Iš tiesų, kalbant apie nuolydį, įdomu Rimvydai, koks pas jumis. Yra pas jumis yra čia turime, sakykime, 15 laipsnių. Trapecija. Po trapeciją aš čia nepaišau. Nu gerai, čia gegnė. Gegnė, čia makaronai buvo, čia difuzinė plėvelė. Taip, trapecija. Ir čia va trapecija. Va, ten buvo makaronas. Nu, negražiai nupaišiau šitaip. Kraigas ant visų yra dviejų rūšių, sakykime, kraigai yra. Ekonominis variantas kraigas, va taip išlenktas. Gražesnis kraigas yra va toksai va. Standartiškai čia būna 16, 16, čia irgi 16, 16 cm. Nu, čia užsibortuoja, man su flamasteriu neišeina nupašyti. Bet jeigu žemas nuolydis, aš rekomenduoju daryti 26. Galima daryti ir 36. Taip, tai yra negražu. Nu, jeigu žemiau negu 15 laipsnių. Ne, kad gautas išklotinė šiam 2,5 cm. Jeigu yra problema, galima. Kraigas, iš tikrųjų, jūs galite daryti kokį norite. Tai formos yra dvi. Šitas gražesnis, šitas ekonomiškesnis. Bet ar matosi irgi klausimas, ar verta į tai investuoti. Toliau, šitie matmenys, jeigu yra 15 laipsnių, tai aš siūlau daryti 26 cm. 26, kad susitilptų visa išklotinė 62,5 cm. Tai optimalus skardos išnaudojimas. Bet jeigu čia žemiau, kitaip pasakysiu, jeigu žemiau negu 15 laipsnių. Kitas variantas, galima čia klijuoti, sakau, kraigo tarpinę ir tą kraigą daryti mažiuką. Ir ta speciali tarpinė leis išeiti orui ir neleis būti papustomam vandeniui. Jeigu kraigas mažas, tai jūs turbūt klausinėjote apie tą
papaišyk dvišlaičio stogo kraigą su skirtingais nuolydžiais. Tai forma kraigo yra ta pati, arba ekonominis, arba ne, tik tai skiriasi jo ties sparneliai į kraštus. 36 gal čia biški per daug, tokio dar nesudaręs. Per daug. 62,5 padalint per pusę ir užbortavimams. Nu va čia tokia su didžiausia dalį. Daris, kad šita išklotinė būtų 60 cm. Tai ten nuolydis buvo gal kokie 7 laipsniai, bet tokių retai būna stogų. Dabar klijuoja šitas gar tos tarpinės kraigo, tai nebūtina tokio ir didelio daryti. Aišku, pigiau yra padaryti didelį kraigą su didelėm kraštinėm, negu uždėti mažiuką ir dar papildomai užklijuoti tą tarpinę. Čia irgi toks niuansas. Gerai. Dabar kolegos, 188 žmonės. Labai prašau, paspausiu patinka. Ir dar vienas svarbus momentas. Aš žiūriu kiekvieną jūsų komentarą. Man ne visus komentarus parodo. Facebookas kartais pražiopsau. Siųskit man asmeninę žinutę. Kurat yra? Kasparas. Tuoj pažiūrėsime, kas paskatinti. Pamečiau mintį. Siųskite asmeninę žinutę, jeigu aš pražiopsau jūsų klausimą. Arba Facebookas neparodom. Kasparas yra. Laba, yra specventiliacija difuziniai plėveliai. Kur jinai čia naudojama? Daugiau apie tą mūsų susirašinėjimą. Aš dabar net neatsimenu, ką mes šnekėjomės, bet čia turbūt gal ne į eterį. Speciali ventiliacija difuziniai plėveliai. Aš nesuprantu, kam difuziniai plėveliai reikalinga speciali ventiliacija, jeigu jinai difuzinė plėvelė yra difuzinė, kvepuojanti. Bet galbūt mes Kasparai pabendrausime, arba jūs dar rašykit, koks čia būtų klausimas. Gerai. Einam toliau. Šaunuolis Andrius, ačiū. Povilas Zainkauskas, sveiki, ką gero. Ai, Povilai, darau eilinį laivą, kaip ir kiekvieną trečiadienį. Bendraujam apie stogus, labas Vitalija. Labai džiaugiuosi, kai užsienis žiūri. Iš tikrųjų, kažkaip tai labai faina, kai iš kitų šalių pasižiūri. Čia man ką, rodo 32 nauji komentarai, dar neperskaityti. Sveikas, o kaip su EcoVT šlaitinį stogą šildinti gerai? Šiandien man geras klausimas, Artūrai. Jie sako, kad gerai. Žinau, kad ekovatą purškia ir į fasadus. Nu, man kažkaip tai baisu. Nu, man dar neįrodė. Gal ir viskas ten su jais tvarkoja. Jeigu jie ten išrašo faktūras, atitikties sertifikatai, visa kita, ir jie duoda garantijas savo atliktam darbui, nu, okay, su ta ekovata. Bet vienas momentas, nu, girdėjau pletkus, kad jie sukrenta, bet galbūt ten dar priklauso nuo purškėjo. Skaičiuokit. Tiesiog skaičiuokit. Ekovata kaip variantas galimas. Tikrai galimas. Rokas rašo. Mano architektas sakė, kad 2018 metais yra tiek išduota leidimų statybai, kaip prieš krizę. Geras. Aš sakau, ir suprantat, Rokai, jie visi dabar grįžo iš po atostogų ir klausė, sako, reikia stogo ir greitai, ir per 2 savaitės. Nu, aš stogą pristatau greitai, bet aš matau, kad stogdingiai jau prisiema tų objektų, nori visus užsidengti ir stringa, bet čia kita tema. Pasevaldas sakė, ne, neatsimenu, koks dvišlaitis ar vienšlaitis, nu, bet nesmė. Gerai. Tai va, su apie tą EcoVT, sveikas, kaip su EcoVT gerai šildytis, dvišlaitį stogą 15 laipsnių. Nu, 15 laipsnių nedidelis tas nuolydis. Aš sakau, jeigu jie išduos faktūras, viskas ten tas garantijas, nu, šildykite. Gera ten ta vata. Tai nereiškia EcoVT, kad jinai yra ekologiška, tai tiesiog jinai ekonomiška. Nes jinai ten su chemikalais, tai normaliai, neveltui pelės į ją nelenda. Bet čia yra kita tema. Ir putplastis yra ne ekologiškas ir aš nieko prieš jį neturiu. Evgenijau, papaišiai vienodo nuolydžio yra 15 laipsnių ir 11 laipsnių. Supratau. Gerai, aš tada to jau jungiu biškutį intro. Nu, biškį aš peršalęs. Tai aš to grįžtu už 20 sekundžių.
Jau. Pasiėmiau ir popieriaus. Smagiai šiandien laivas eina. Smagiai. Aš dabar net pastebėjau net ant laivų. Labai jūsų aktyvumas didelis. Tai aišku, jums dabar įdomu, ne kokios kalėdos dovanų metas. Dabar yra stogų sezonas. Gerai, aš papaišysiu, kaip yra du šlaitai. Yra vienas stogas, kitas stogas. Difuzinė plėvelė čia užkelta. Čia yra makaronas. Čia yra grebėstas. Čia kraigo nėra, jeigu du skirtingi šlaitai. Pala. Eugenijau, parašy vienodo nuoližio. Yra 15 ir 11 laipsnių. Rimvydai, jūs patikslinkit klausimą. Aš čia gal paišysiu, visai niekam neįdomu. Gerai, aš papaišysiu šitą momentą. Tai koks skirtumas, ar tas vienas kraigas labiau pasviręs, ar kitas mažiau? Gal jūs turite omeny, kad jie nesusikerta, va čia va su prieglauda. Gerai, čia dedasi trapecija. Nepriglaudžiama prie sienos tam, kad oras galėtų išėti. Ir viskas. Čia dedate prieglaudą, dedate ją 30 cm. Ir per 30 cm jūs... O ne papustys, o oras išeis. Taip pat ir ši čia vėjelinti. Nu, čia makaronas, grebėstas, vėl trapecija. Nedas blogai nupaišiau. Jinai neturi būti prisispaudusi. Ir čia dedasi vėjelinti. Taip. Bet jinai turi būti trapecija šiek tiek tarpas, kad oras išeitų. Ši čia irgi darote 30 cm. Jeigu mes kalbam apie tokį Rimvydai klausimą, o dar momentas, jeigu jūs turite omeny 15, čia yra 15 laipsnių, o čia yra 11 laipsnių. Dabar žiūriu jūsų laišką. Nu ir kas? Darote čia tada gana plokščias stogas. Po 30 cm kraiga. Žemas tas nuolydis, 30 laipsnių. Čia jeigu čia turime 11. Minimum 30 cm. Minimum. Tai va, toksai va turi būti kraigas. Per 30 cm, 30 cm tai yra 10, 20, 30. Jau to, jau geras kraigas. Jo, jau geras. 11 laipsnių. Būtų 7, tai sakyčiau, reikia dar tarpinę dėtis. Taip, o Evaldas įmetė savo nuotrauką. Ne savo nuotrauką, turbūt stogo nuotrauką. Aš galiu parodyti ją viešai, Evaldai. Kaip tavo stogas atrodo? Nes čia žinutė asmeniškai. Pasižiūriu, ar matosi. Nu, gražus tas tavo stogas. Čia kus čia su... Bet nesimato. Ai, parodysiu, Evaldas, gražus stogas. Va. Gražus namas. Vienas šlaitis stogas. Gerai, grįžtam atgal į eterį. Oi, ne čia paspaudžiam. Taip, Laurynas. Sveikas. Yra 10 laipsnių stogo nuolydis. Gerai. Ant gegnių planuoju įkalti 5-5 ventiliacinius tašelius. Taip, teisingai. Kaip sumontuoti lietaus lataką, kad stogo pratestas punktyras nuo latako nepakiltų aukščiau 3 cm? Fiziškai gaunasi daugiau nei 5 cm. Ar tai labai blogai? Ar tai labai blogai vanduo stogo danga bėgdamas neperšoks latako? Ačiū. Nu, turėtų lentą aukščiau turėtumėt pakelti. Arba galite išstorinti. Ar labai blogai? Ne, tai nėra labai blogai. Tai vyks per didžiasias liūtis. Peršoka ir pas mane per tą lietų. Čia yra toksai, sakykim, aš to nesureikšminu. Tai nėra katastrofa, kad per stiprią liūtį jums peršoko. Nu, kas atsitinka? Būna iš taško pievutė, kuri ten... Bet jeigu... Bet... Ir tai neištaško, pas mane nieko ten neištaško, ataugo ta pievutė. Bet žiūrėkit, aš dar papaišysiu. Nu, bet čia kiek daug paišome. Labai faina. Gerai, turime stogą.
Ir klausimas yra toks, čia yra ventiliacinis tašelis 5 cm. Čia yra grebės, tai turėtų būti, nu, gal jau tada 2,5, 5 cm nereikia. Ir klausimas toks, kai čia va, prisikala lenta, čia šitas latakas, nu, gali būti, kad jeigu čia yra trapecinė skarda, kad nuvedus punktyrą čia gausis labai didelis tarpas. Ir galbūt tas vanduo peršoks per didesnę liūtį. Per žemesnę liūtį jisai čikščiai kris. Nenupaišiau lietskardės. Čia dar tokia turėtų būti. Taip, ką aš norėjau pasakyti. Galima pagudrauti. Čia įdėti storesnę lentą. Va šitoj va vietoje jūs prikalate storesnę lentą ir tą lataką atitolinate. Ir viskas. Ir šičia tas punktyras sumažėja. Tai čia toksai, sakykime, nedidelė problema. Požiūrio klausimas. Aš jam planavau daryti laivą 5 minutės, o jūsų 190 žiūri ir jau valandą šneku ir nu, džiaugiuosi, kad jūs nepabėgat, kai aš čia trumpam atsijungiu tom 20 sekundžių. Labai prašau, sakau, paspaudžiam patinka dalintis po šitą tiesioginę transliaciją. Labai bus jums dėkingas. Ką galėtum pakomentuoti apie stogus, kur ant jų yra pasėta žolė? Pakomentuot. Kas čia Laurynui uždėjo piktą šips veiduką? Ai, uždėjo laiką. Labai gerai. Kažkas susimaišė. Gerai, apie apželdinti stogą yra labai gerai. Filmavau net KTU, paruošiau apie tai medžiagos, apie tos apželdintus stogus. Bus medžiagos, bet aš toje srityje daug nenusimanau ir nedrįstu daug šnekėti. Man faina, gražu, jie ne visur tinka, norėčiau ateityje jais prekiauti. Tikiuosi, atsiras tiekėjas, kuris pasiūlys nuo iki. Dabar apželdintais stogais prekiauja, nieks neprekiauja taip normaliai, visi kažkokie daro, visko po biškį parduoda. Jaučiu, kad sulėtintai šneku. Taip, Robertas, pas save iš pradžių reikėtų stogą užsidėti, o ne su šiferiu. Ten ne šiferis, Robertai, jeigu jūs šnekate apie nuotrauką, kur parodžiau Evaldo, jeigu mes apie tą patį šnekam, tai ten yra skaidrus polikarbonatas. Nu, ne, ten jis toks prabangytas stogo danga. Skaidri plastikinė, pamiršau, kaip jinai akrilų vadinasi. Andrius, sveikas Eugenijau. Kiek laiko užtruktų skardos pristatymas nuo pirkimo iš jūsų? 2 savaitės ar daugiau? 2 savaitės. Realiai man stogai dabar atvažiuoja į Latviją maladėts. Padaro jau ir per savaitę. Pasidedu, dabar aš net būna nespėjau lankstinių padaryti priedų visų per tą savaitę, nes, nu, užkrovimas tai stiprus. Tai 2 savaitės drąsiai tilpsit, drąsiai. Evaldas, jo. Taip, toliau. Tadas, sveikas, kuo šildytum lauko sienas iš vidaus? Namas iš senų silikatinių blokelių, apdaila akmenis, tad nesinori jį užklijuoti putplasčių. Slidus klausimas, rimtas klausimas, Tadai, nes mano žiniomis negalima daug šiltinti namo sienų iš vidaus, dėl ten pelėsių, tam tikrų niuansų, aš taip biškutį bijau dabar taip nusišnekėti, nesu tvirtas šitose apšiltinimo klausimuose, labai stiprus yra sandarus namas.lt feisbuke, jisai ten Robertas Karvauskas aktyvus. Tai kiek aš girdėjau iš specialistų, kad 5 cm yra maksimalus storis, toliau pasidaro, atsiranda kažkaip tai dėl to šalčio rasos taškų, jie gali atsirasti pas jumis patalpoje. Jo, gali atsirasti patalpoje ir gali atsirasti pelės ir didelės problemos. Dėl to jūs esate tokioje problemoje. Visi namai šildosi iš išorės. Iš vidaus yra pagalbinė priemonė, bet tikrai ne pagrindinė. Kaip išspręs šitą klausimą, aš nežinau. Čia reikėtų šnekėtis su paroku, sandarus namas. Sandarus namas tai visą laiką siūlys jums po tas putas.
poliuretano, parokas siūlys savo vatą, paskui dar su putplaščiu reikėtų pasišnekėti, kur Baltijos poliesterinas, jie pasiūlys savo ir išsirinkti savo, nes aš tiksliai net nežinau, kiek reikėtų. Tai bent jau nukreipiu, į kurią pusę kreiptis. Maksimum 5 cm Rimvidas rašo, apie ką mes čia tas 5 cm? Ai, jo, apie tą šildymą, 5 cm, jo, tą patį ir sakau, nes atsiranda paskui, paskui atsiranda pelėsio galimybė. Dabar aš taip, noriu pažiūrėti dar asmeninės žinutės, jeigu jų yra, Tadas parašė, o, pabaigai, va, žiūrėkit, kokį gražuolį atsiuntė, kokį gražuolį atsiuntė Tadas. Bet nesimato. Gražu tie apželdintis togai. Labai gražu. Aš už. Jie turi savų niuansų. Dabar taip, stogdengiai. Jeigu jūs esate stogdengys, 160 žmonių žiūri, nu gal manau yra jų. Jeigu jūs esate stogdengys, prašau, kviečiu pasijungti į uždarą stogdengių grupę. Jinai skirta tik stogdengiams, ne klientams, kurie ieško stogdengių, bet tik stogdengiams, pasidalinti informaciją tarpusavį. Ten klientų nerasite, bet bus klausimų apie batus, takles, įrankius, suktukus ir dar kokius niuansus. Visą laiką kolegos atsakys, patars ir aš žiūriu, kad nebūtų jokių ten trolinimų. Kad patekti tą grupę, reikia jums atsiųsti nuotrauką savo atliktų darbų man. Facebook'e vadinasi stogdengiai. Taip ir vadinasi grupė stogdengiai. Toliau, kaip ir kiekvieną laivą, o matau riba link privato. Riba link Eriko stogai esu. Taigi, kol dar, kaip ir kiekvieną laivą, aš darau tokią vieną savo litaniją, jums atsakau, atpasakoju. Žiemą, kai baigsis stogdengių sezonas, kviečiu stogdengius burtis į asociaciją. Yra visi įstatai, yra pagal Latvijos asociaciją. Latvijos stogdengių asociacija labai tvirta, visas mechanizmas jau yra sukurtas, tiesiog reikia nukopinti ir dirbti pagal tai. Kokia jums bus nauda, jūs kai stogdengys ateisite pas klientą su savo asociacijos pažymėjimu, iš karto bus kitas pasitikėjimas. Klientams, kai jie man skambins iš kokio Kupiškio ir sakys, parekomenduokit stogdengius, aš nežinau, nepažįstu nei Kupiškį, nei Šiauliuose jau dabar turiu, pažįstu iš matymo, bet taip asmeniškai nepažįstu. Aš sakysiu, žiūrėkit, va jūsų regione dirba tas ir tas ir tas stogdengys, kuris yra stogdengių asociacijos narys. Jeigu vien žmogus, kai jis yra asociacijos narys, jisai rimčiau žiūri savo darbą, savo amatą ir kaip sakant, aš būsiu ramesnis parekomenduodamas asociacijos narį. Kokia man iš to nauda? Jokios. Visiškai jokios finansinės naudos, tiesiog norisi, kad Lietuvoje, kaip ir Latvijoje ir Estijoje, būtų stogdengių asociacija. Dabar stogdengiams ne tas galvoje, aš žinau, kad sausi, kai nebus ką veikti, tikrai padėsiu, subursiu ir padarysime mes tą asociaciją. Aš visom keturiom už, aš tiesiog buvau Latvijoje ir jau jie mane viską apmokino, parodė, kaip tai viskas darosi. Kaip ten, na, papasakojim. Paskutinis klausimas, riba link privato. Riba link privato, koks įdomus vardas. Yra didelė problema. Yra betoninių čerpių stogas 25 laipsniai. Kai yra pavasaris, atlydys man drėksta namo sienos šiaurinė ir vakarinė pusė. Namas įduboje. Tai kai atrodys... Nerodo daugiau. Ir tai, kai atlydys yra, tai sniegas sudaro kamščius ir per čerpių tarpus sunkiasi vanduo. Apie ką ir šneku per kiekvieną laivą? Kad per žemam nuolydžiui netinka, nu, 25 laipsniai, toks jau nemažas tas nuolydis. Sakyčiau, būtų 15. Taip, ir čia per čerpių tarpus sunkiasi vanduo. Plevelė įvesta į lataką. Nežinau, kaip išspręsti problemą. Negaliu namui struktūrą dėti, kol neįsisprendžiau problemas. Įdomi profesionalų nuomonė. Prisiskaičiau visko, kad reikia stogą nusikasti. Bet ne, 25 laipsniai tai yra nemažas nuolydis. Dabar jeigu jūs, vienas momentas, kai yra pavasaris, atlydys man drėksta namo sienos. Jeigu difuzinė plėvelė yra įleista į lataką,
ir jinai turėtų tą visą drėgmę nuleisti jums į lataką, reiškia, jinai praleidžia kažkokiu būdu tą drėgmę ne į lataką, o į sieną. Yra du variantai. Jūsų difuzinė plėvelė yra sudraskyta, montuojant, suplėšyta. Antras variantas, jinai buvo labai ilgai, daugiau kaip mėnesį, kaip, daugiau kaip 2 ar 3 mėnesius, kiek ten jos ten duoda, 2 mėnesius, pamiršau. 2 mėnesius, man atrodo. Bet žodžiu, jau po mėnesio ten nesąmonės darosi. Žodžiu, jinai ilgai buvo po ultravioletu, ultravioletas prieš uždengiant stogą sugadino jūsų difuzinę plėvelę ir ta visa drėgmė jums bėga tiesiai į vatą, toliau per tą vatą ramiai per garo izoliacinę plėvelę įteka jums į sieną. Turime tokias problemas, visą tai sprendžiama tik tai atidengiant stogą tuo metu pasižiūrėti, kas darosi. Kitas momentas, galima atidengti stogą, aš turiu Taiveko tokį įrankį ir jisai patikrini, ar tas ta difuzinė reikia atidengti stogą, išpjauti gabalą kažkokioj blogoj vietoj ir pasižiūrėti, ar ta difuzinė plėvelė atlieka savo funkciją, ar jinai nepraleidžia tiesiogiai vandens į jūsų vatą. Jeigu jinai praleidžia jeigu difuzinė plėvelė jums praleidžia drėgmę į vatą per visą savo sluoksnį, jinai yra bloga arba sakau, buvo ilgai po ultravioletų ir jūsų laukia stogo pakeitimas. Tai toks momentas. Antras momentas, jeigu yra jinai tikrai sudraskyta, blogai paklota, galbūt blogai būna net taip sukloja prieš plauką sušiaušę, papaišysiu. Kokie galimi dar difuzinės variantos? Yra stogas ir klojasi difuzinė plėvelė. Pagal visas taisyklės, kitas sluoksnis turėtų būti taip, kad nutekėtų kondensatas. Bet yra situacijų gyvenime pasitaikė, kaip buvo suklota taip. Ir tas drėgmė sau ramiai teka, va taip, į vidų. Galbūt pas jums taip. Jeigu taip suklota, tai reikės ardyti stogą, perklot plėvelį, niekas nieko nepadės. Bet momentas svarbiausias, tai yra reikia atsidengti, patikrinti, ar difuzinė plėvelė atlieka savo funkciją. Ir viskas. Gerai. Aš biškutį atsijungiu. Žiūrim, ką čia mes turim. Mano pelė pasimetė. O jūs matote, kaip atsilieka vaizdas. Aš matau vaizdą maždaug 15 sekundžių atsilikusi. Tai šilumos kaita neturi skirtumo. Manau, kad neturi jūsų atveju, čia yra turbūt papustoma drėgmė. Šilumos kaita turėtų būti labai plonas vatos sluoksnis, kad ta šilumos kaita jums sukeltų problemą. Darius, tu čia juokini su savo vardu tokiu. Dariau, visi mes kažkokie turim savo keistenybių. Gerai, draugai, matau, daugiau komentarų nėra. Pasižiūriu, ar aš gavau kokių asmeninių žinučių. Jeigu pražiopsojau jūsų klausimus, jungiamės į mano ekraną. Kaip toks stogas, Raimundas rašo. Brangus stogas, labai norėčiau parduoti stogo dangą šitokiam stogui. Labai daug priedų, labai gražus, daug priedų ir labai brangus. Kokie, 5, nuo 5 štukų. Geras, pelningas stogas. Nuo tų visų tarpinių galima labai daug užsidirbti. Ir darbas brangus, žodžiu. Toksai mano būtų atsakymas. 10:30 vakare, kalbant apie stogus. Gerai, draugai, ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu neparodė jūsų klausimo komentaro, siųskite man asmeninį žinutę, atsakysiu visiems. Pasimatysime po savaitės, tikiuosi jau būsiu sveikas ir gyvas. Ir vėl trečiadienį 9:00 pasimatysim. O toliau, ką pražiopsojau, ko nepažiūrėjau, siųskite asmeninį žinutę ir prašau paspauskite
patinka prie šios tiesioginės transliacijos. Ate.